Aš mėgstu taip, kad viskas rimuotųsi. Vaidai. Algi. Su kalėdom tave. Su praėjusiam kalėdom tave. Ir atėjančiais naviguoti. Ir aš sveikinuosi taip pat su visais, kurie mūsų prenumeruoja ir laukia Vaido. Ir aš, Vaidai, norėčiau pastebėti, kad tau turbūt šitas karo kambarys yra žymiai mielesnis, nes kars nuo kartų tu čia gali leptelti kokią nors ne bendrinės lietuvių kalbos žodį, ko negali Delfiją, tiesa? Aš galiu Delfiją, aš labai didelę laisvę turiu Delfiją ir esu už tai dėkingas, kadangi aš galiu pasakyti ir aš laukiu, nesulaukiu, kada ateis koks nors valotka, dar kažkas man pradės ir aš jį su purvinu škurliu išvysiu. Bet kartais tai yra per daug, visai neseniai teko būti vienoje vietoje, kur akivaizdžiai emigrantų šeiminėlė, mama bendrauja su vaiku angliškai, man tai atrodo yra jau čia yra už ribos. Tarpus, jinai bando kažką lietuviškai pasakyti, bet vaikas angliškai, tada jinai irgi angliškai, jam akivaizdžiai Škotijoje gyvena kažkur tai ir tarpusė tai bendra. Man tai tas yra nesuprantama, kita vertus suprantama, nes tiesiog tokioje aplinkoje praleidžia grįžti atostogų savaitį grįžti ir tas, kui vėl išvažiuoja bendrauja, nors kalba, nepasakyčiau, kad ten su kažkokiu tai labai išskirtiniu akcentu, tiesiog neutralia anglų švaria kalba, neutralia, pabrėžtinai, ne kokia BBC, ne akcentinė iš regiono, bet visiškai neutralia anglų kalba. Tai. Ne RP. RP kaip ir būtų ta, bet ne, jau irgi. Tai leidžiu aš savo tų žodžių, bet ne stengiuosi ne per daug, mesgi kartu tarpusavį esam irgi žodį slapus įvedę, kuris nėra 100% pigyje. Čia yra tavo darbas. Mano. Tu esi iš tiesų galvojęs, aš jį paleidęs, skaitytojai kartais pabrėžtinai taiso, kadangi straipsnis yra ta, būdavo bent jau galimybė, jinai atsiras iš naujo, bus geresnė taisyti autorių tokių kaip Saldžiūnas klaidas, kurių jisai palieka nemažai. Ir pasakyti, kad mes slapus vietoj stealth. Taip, taip, stealth žodį mes išvedėm slapus ir, Dievaži, gerai. Ir žmonės labai pyksta, taiso slaptas. Kai kurie. Kai kurie, taip. Tai aš tada grįžtu ir ištaisau vėl. Labai gerai. Nes tiesiog reikia, kad matyt prigytų šitą ropę. O apie tai Bačiulis Ramanauskas patrionė, flerus būtent tos karščio gaudyklės. Karščio. Pasiūlė lietuviškai tvikslės. Jo, pamenu šitą. Kaip gražu man tai. Gražus žodis, taip. Ja. Taip, šiluminės arba karščio gaudyklės tvikslės. Viskas tvarkoja sunkiai prigyjantis, bet nu kodėl. Bet tavo cužą prigyjo. Daug kvailesnių žodžių prigyja ir mes įprantam juos vardoti. Gražgarstė, kokia gražgarstė. Bet žmonės kartais ir vartoja šitą žodį. Na, gerai, kalbant apie anglicizmus šiaip jau, kadangi niekas ką atinu degos nepakels, tai pasigirsiu šituo džemperiu. Tau, kaip suprantu, neskamba skambutis. Man citata skambutis. Matyta. Taip. Citata matyta, bet skambučio neskamba. Tai yra iš kalėdinio filmo ir tai, kas tai sakytų, tai yra kalėdinis filmas, nes arba sutinki, kad tai yra kalėdinis filmas, arba žinau, tu esi neteisus. Aš žinau, čia yra vienas iš Die Hardų. Tai yra pirmasis Die Hardas. Tai va, čia anglicizmas. Die Hardas, lietuviškai kietas šeštėlis, ne pats blogiausias beje vertimas, idiotiškas tam tikrą prasme. Bet kietas šeštėlis irgi. Jo, nu, įpratom, va šitas dalykas, kai įpratom, Die Hard vadinti kietų riešutėlį. Nes būdavo kažkada kiekvienais metais rodyto per teliką, bet per teliką, kadangi neįmanoma nieko žiūrėti dėl reklamo, tai tiesiog kiekvienais metais pasidarai savo tokią prabangą ir nusipirki kitą filmą. Aš žiūrėjau, televizijos pirmą ir trečią. Taip, tai pirmasis filmas va čia ir yra. Ir jeigu aš kadangi šitą filmą nu, pakankamai dažnai žiūriu, kartą per metus ar kartą per du metus. Galima ir cituoti, ir ką nori, ir aš dabar galėčiau greitą kalbėdamas nusišnekėti, sakyti, kad Johnas McLean'as dėvėjo šitą maikę, šitą džemperį. Aišku, kad ne. Ne Johnas McLean'as, tai buvo pirmoji Johno McLean'o auka, tai buvo Karlo to blondino, kurį vaidino rusų aktorius, tokio aukšto ilgais plaukais blondino brolis, Tony, kuris ateina pakilo tą 30 kažkilintą aukštą ir sako The fire has been put down, no one is coming for you, my friend. You better give up. Ir tada Johnas McLean'as jį nukauna, tai pirmoji auka, bet nukauna tai purvinai, tai yra labai sunki kova ir visiškai atsitiktinumas praktiškai, nes nulaiptų nusiridena, nulaužė sprandą, tada, kadangi jis tuo džempu eina, jis vis dar yra ta auka, liftų nuleidžia žemyn ir tada jau prasideda, aišku, visas veiksmas su kitais, na, katomi pastatą užėmusiais
teroristais. Taip, aš galėčiau kalbėti apie šitą filmą vien todėl, kad jisai kalėdinis, kalėdų metas. Jis labai, visų pirma, žiauriai geras filmas. Ne? Jisai žiauriai geras, žiauriai smagus, kalėdinė nuotaika, kalėdinės užuominos ir būtent tas žiaurusis smagumas, nes nu, vis tiek žudo žmonės, tai nu, po kažkiek tai metų aš įsivaizduočiau, gali būti tokia situacija, kai, o dieve, tu žiūri tokį filmą, tai yra smurtas, tai yra toksiškas maskulinizmas, tai yra baisu. Aš kaip tik Sabaliauskaitės, Kristinos Sabaliauskaitės girdėjau, jinai buvo svečiuose redakcijoj pas Rita Miliūtė ir kitą Hebra, ir Birutė yra. Taip. Kaip pamiršau. Ir ji pasakojo, kad Britanijoje jau yra taip. Jautrumo ekspertai, kas iš esmės yra cenzoriai. Taip. Kurie perskaito tada tavo kūrinį ir žiūri, ar čia kas nors kam nors užgaus. Gal ne tiek, iš esmės, kiek idiotai cenzoriai, nes Ignas, vis dėlto, turint omeny apie tai idiotišką cenzoriškumą šių laikų, tai aš nebejoju, kad kažkada tai bus šitas filmas uždraustas. Kaip toksiško maskulinizmo ir smurto propagavimo. Aš tikrai norėjau labai svarbų momentą, jeigu mes jau prakalbam apie pirmąjį Die Hardą, taigi ten iš to būtent filmo I need an ammo, not a right. Čia tai, ką Zelenskis pasakė, kai jam siūlė pavažiuoti. Čia šito filmo. Ne, pamenu, ar tokia situacija buvo. Rašykit komentarus, kas galėtų pasakyti. Dabar baisu, nes galiu cituoti, bet šitos nepamenu, čia tikrai Zelenskis sakė, bet nu, manau, kad būtumėm kažkaip tai užfiksavę, kai tai Zelenskis tai yra pasakė. Kartais būna prasi, kaip? Buvo ir spaudoj, kad čia yra kad iš Die Hardo, referencas iš Die Hardo. Ok. Nu, tai čia šitą busiu pramazinis. Aš kažką... Nu, gerai. Bet gerai, kadangi su Zelenskiu siejam, tai tai yra... Dar vieną dalyką. Dar vieną dalyką. Aš labai suprašau už pertraukinį. Gerai. Bet man labai įstrigo tas... McLean. Reiškia, šliaužėjimas vent kamerą. Taip, tuneliui. Tai vienas iš tų, kur tau labai dažnai meta Facebook'e, šiaip internete, mitų bastinimas, tai nėra iš jūsų tokios vent kameros, kur tu žmogus pralyst. Čia, nu, čia filmo bairiai. Filmo bairiai, bet kalbant apie šitą filmą, tai buvo tikra vent kamera, kuris išliaužėjo ir tai buvo naktį filmuota scena. Ir jam reikėjo dar improvizuoti ir ten dalis to monologo buvo suimprovizuota, kad come to the coast, have a good few laughs, TV dinner, jis sakė, now I know how the TV dinner looks like. Tai kadangi jisai, žinai, kas yra TV dinner, kai mikrobanginė įdedamas tas jau pagamintas patiekalas, bulvikošė, koks nors mėsos gabalas, ir tu jį mikrobanginiai pašildai, čia nuo 60 metų atsirado ir milijonai tokių vat, porcijų iš esmės pašildomi vienišiams, kurie nemoka nieko gaminti ir vat, išplito tai aišku Amerikoje pirmiausiai, paskui Britanijoje visos kituose kraštuose, Lietuvoje, kai atsirado, tai irgi buvo kažkoks tai, nu, keistas dalykas. Tai šaldyta pica nebuvo vienintelis dalykas, kurį galima pasišildyti mikrobanginiai, bet vat, tais laikais tai atsirado, tai buvo kažkas, wow, tokio. Ir McLean'as kažkuriam antram ar trečiam filme, antram galbūt, lysdamas į lifto šachtą, kažką išveikė jau pasakė, aš jau tai dariau pirmam filme. Antram filme jis sakė, jo, aš negaliu patikėti, kad vėl tai darau, tenka landžioti kažkur tai po visokius jo, po šachtas. Gerai, bet surimtėjom, vienas dalykas, ir nu, surimtėjom taip ne iki galo, nes šitas filmas yra kalėdinis filmas, dar ir todėl, kad jis yra optimistinis, su laiminga pabaiga. Manau, kad čia didelio spoilinimo nebus, turime minėti, kad 88 metų filmas. Nes apie viską galima sakyti, šitas filmas yra apie žmonių santykius, yra apie McLean'o asmenybę, yra apie kosterizmų ir ką tik tai nori, ir tai yra smagus filmas, bet tai pirmiausia yra optimistinis filmas, būtent todėl jis turi išliekamąją vertę, būtent todėl mes jį žiūrime, nu, ne mes visi, bet dalis mūsų visą laiką žiūrime kas keletą metų bent jau, ir jisai niekada kažkaip tai neatsibosta. Todėl, kad jisai vat, būtent yra toksai optimistinis, mes norime jo tikėti, mes kiekvieną kartą išgyvename, kiekvieną kartą jaučiame kažką tai įtampą, kiekvieną metu būna ta laiminga pabaiga. Žonas McLean'as visus nugali, apsikabinę žmoną, laimingai išvažiuoja limuzinu. Tai panašiai... Prieš tai duoda į snukį Filadelfijų. Filadelfijų duoda, taip tokiam... Rightfully so. Tokiam jo, labai Filadelfijų. Ir šitas optimizmas tai yra tai, vat, ko sakyčiau, kalbant apie jau apie metų pabaigą, tai mes praėjusiu laidu šiek tiek apie tai pakamėjo, apie tai, ko mes vilėmės per nu, kažkokių tai kalėdinių dovanų, ko norime kalėdų senelio paprašyti, tai vat, vis tiek metų pabaigoje apmastai bent jau kartais
tuos praėjusius metus ir galvoju, kokie kiti metai bus. Kažkokio tai optimizmo norisi turėti. Kiekvienoje mes laidoje čia esame kalbėję praktiškai apie Ukrainą. Kiekvieną kartą vis kažkokio pasigenda žmonės arba tu pasigeni optimizmo iš manęs. Ne? Ir to optimizmo tiesiog norisi matyti Ukrainos ateityje kitais metais, kad jiems kažkas tai bus. Jau keltą laidų mes kalbėjom, kad nesišviečia joks optimizmas tenais, kad bus labai sunkus metai, kad bus lūžio metai, taip toliau ir panašiai. Bet vis tiek norisi tikėti, norisi matyti tų ženklų ir tų ženklų, nu, iš tikrųjų, galima sakyti, yra. Kai nori, tai matai. Mhm. Bet va, čia tas noras matyti, matymas ir realybė yra biškiai skirtingi dalykai. Tai tuo paaiškinsiu, ką aš turiu omeny. Na, aišku, šią savaitę atrodo to optimistiškiausias ženklas, tai yra dar vieno rusų desantinio laivo ištaškymas į gabalus, nuskandinimas, jau tikrai jo nebeprikelsi. Kad ir ką ten propaganda sakytų, kad laivas buvo pažeistas, akivaizdu, iš visko matėsi ir iš sprogimų matėsi, ir paskui iš pirmųjų nuotraukų, atsiprašau, ir tada jau iš palydovinių nuotraukų, kad to laivo nebėra. Jisai, taip sakant, iškeliavo į žemynį dugną. Jis miega su žuvimis. Miega su žuvimis, snaftit. Kas tai per laivas irgi visi daugiau mažiau girdėjo, tai yra tas desantinis dysis desanto laivas, Rapucha klasės, Rapucha, Rupužė, Lenkijai, Gdanskėje pastatyti 14 tokių laivų buvo, Rusija turėjo šitos laivus padalinusi per savo laivynus, Baltijos, Juodos jūros, tolimojų rytų. Ir dabar jaunai yra netekusi dviejų laivų, tai yra Minskas ir šitas Novorčia Kask. Taip pat dar du buvo apgadinti. Šitas irgi buvo apgadintas per pirmąją ataką, kai kitas desantinis laivas buvo sunaikintas, Berdianskis, Saratovas, tai tuo metu jį pataisė, bet galiausiai dabar jisai detonavo. Ir jo nėra. Galime daug ką kalbėti apie simbolizmą, kad atakuotas laivas per kalėdas, na, tik bėgdą dieną, kad pralaužė vėl eilinį sykį rusų oro gynybos žiedus, netolės 400 baterija stovėjo, kad rusų oro gynybos dieną 26. Atsiprašysiu. Padaryk pauzelę. Take your time. Vaidas ką tik atsigėrė Fantas. Fantas su imbieru. Imbiero ten nebuvo, bet psichosomatiškai galvo, kad ten yra. Tikiu, kad ten imbiero yra ir man nekutena gerklės. Okay. O, imbieras padeda jūsų gerklį. Tęsime laidą. Taigi, galime apie šitą simbolizmą kiek nori išnekėti, bet sureikšminti nu, šito smūgio nekomet nereikia. Tokio laivo nuskandinimas, aišku, visą laiką galima pabrėžti, kad kaip ir praėjusiu kartą, kad kai buvo pažeistas ir kai buvo sunaikintas Minskas, tai yra laivai, kuriais gali gabenti karius. Niekas tų karių dabar jau šiais laikais jau nebegabena. Dar 24 vasario praėjusiu metu dar gal tai buvo aktualu, jeigu ten galvoja kažką tai apie desantą prie Odesos. Dabar šitie laivai tiesiog yra transporto, gabenimo krovinių ir jeigu čia iš tikrųjų detonavo, kaip daug kas spėlioja, arba šaudmenis svediniai, ar tai buvo iranietiški dronai, kad ir kas tai bebūtų buvo, nu tikėtina, kad kažkas tai daugiau buvo tada būtent pačiam laive, kad jisai visose gabalus išstaškė, nes vieno kovinės galvutės Storm Shadow arba Scalpo vargur tai galėjo nutikti. Tai viskas gerai su tuo, jeigu ten iš tikrųjų detonavo. Galima netgi sakyti, galbūt būtų buvę dar geriau, jeigu tenai būtų buvę, nu, šiuo atveju gerai, jeigu tenai buvo dronai, nes, nu, vis tiek jūsų nukinimas netgi yra svarbiau, nes svedinių vis dėlto yra daugiau negu dronų. Kita vertus, jeigu būtų buvę dar daugiau arba būtų, nes tai ne vienintelis laivas tokio tipo, kuris tenais yra. Šiuo mes kalbam apie Feodosiją, bet ir Sevastopolį, Novorosijskėje jų yra šitų laivų prišvartuotų. Jie tenai kursuoja, gabena tuos šaudmenis į Krymą, Feodosiją iš Feodosijos, kuris eina geležinkelis, tai jisai susilijęs tuo pačiu Krymo tilto geležinkeliu. Ta pačia linija keliauja tolyn į šiaurę ir aprūpinimas rusų pajėgų link Chersono fronte. Jisai vyksta, nes keliais gabenti, kaip žinia, amunicija yra sudėtinga, turint omeny, kad ukrainiečiai vėl naudoja HIMARS'us sėkmingai apie tai šiek tiek vėliau, bet šitas aprūpinimas laivais šaudmenų tiekimas, ar tai būtų dronų tiekimas, jis yra labai svarbus ir kiekvienas tokios linijos, bent jau apardimas arba sumažinimas šitų gebėjimų, apmenkinimas, jis yra reikšmingas, svarbus, jis yra teisingas, viskas su tuo yra gerai. Būtų dar geriau, jeigu iš tikrųjų, nu, taip makabriškai šiek tiek skamba būtų dar geriau, bet jeigu tas laivas būtų prikrautas tokio tipo, tarkime, laivas, 75 projekto Rapucha prikrautas, būtų dar daugiau sprogmenų,
ir įvyktų tai, kas, na, tarkime, įvykė yra ir per pasaulinius karus nekartą, kai laivas detonuoja uostą ir ištaško visą uostų infrastruktūrą. Mhm. Va čia tai yra žala, aišku, tada ir žmogiškosis faktorius yra, kadangi daug žmonių žūsta, aplinkoje galbūt nieko dėtų civilių, nu, čia tas nieko dėti... Ja. Okupuotame Kryme, taip galima visai perdinti, bet kuriuo atveju, jeigu uosto infrastruktūra yra smarkiai apgadinama, jeigu žūsta patyręs personalas, rusam dar yra sudėtingiau, sunkiau, šiuo atveju to nebuvo, buvo galingas sprogimas iš ties, ten gabalai išsitaškė po miestą, bet neaiški žalos dalis, kalbant apie infrastruktūrą ir kalbant apie personalą. Apie infrastruktūrą, tai matėsi, kad ten kranai šiek tiek toliau stovi, ten optinė iliuzija, kad ja. Jie šalia stovi, iš kur jie gerokai toliau stovi, tai jie nenukentėjo regis. Bet įsivaizduokime, jeigu sprogimas įvyksta ir jisai ištaško didelę dalį uosto, ne šiaip kranus, bet didelę dalį uosto. Va čia yra rimtas. Tai, nu, pavyzdžiui, vienas iš galingiausių žmonijos istorijoje nebrandulinis sprogimas įvyko 1917 metais Halifaxe, Kanadoje. Kai būtent amunicijos prikrautas laivas susidūrė su kitu laivu, kilo gaisras, bandė gesinti vandenio, vanduo reagavo cheminės medžiagas dar didesnis gaisras ir tada bum, visą uostą ištaškė, 1700 žmonių žuvo, milžiniška žala pačiam uostui, karoj poveikis pasijautė, nes nu, vėlgi detonuoja svetiniai, sandėlį aplinkui esantis, negali naudotis uosto infrastruktūrą, tai yra rimta žala. Tuo metu ir dabar lygiai taip pat tai galėtų būti rimta žada. Va čia tai būtų tas va, ne tik tai simbolinis, ne tik tai, va, kad ženklų mums reikėtų optimistinių, čia tai būtų jau tikrai rimtas pasiekimas. Galbūt tokių bus dar ateityje ir rusams reikės atkreipti dėmesį, nes vėlgi, jeigu tu gabeni tokiais laivais amuniciją, negali jos perkrauti, o rusai nepasižymi ten kažkokio tai labai atsargumu, turint omenyje, kaip jie krauna savo sviedinius ir jeigu jie perkrautų laivą, jeigu ukrainiečių žvalgyba apie tai sužinotų, kaip šį kartą. Atsiprašau. Aš tai kaip velniukštis šoksiu tau nuo goros ir daužysiu prie ją. Praverstu čia bežionėlę, kurį padaužytų vis. Aš nesakau, kad tu esi bežionėlė, bet praverstu man čia bežionėlę tupėtų. Okay. Kaip turintis labai prastą abstraktų mąstymą, aš pagalvoju iš karto, kad čia tu mane laikai bežionėlė ir dėl to mirtinai supyko. Tai va, dabar atsipykstam ir tęsiam laidą apie tai, kad Rusija lygiai taip pat stengiasi tų kažkokių tų gerų ženklų optimistinių ieškoti pas save. Būtent tą mes matom tą propagandinį Šoigų Putino susitikimą, kad štai Marijinka užimta. Na, tai yra visiška fantasmagorija, turint omeny, kad nieko neliko iš to miesto, tai yra griuvėsiai. Tai gali įsivaizduoti, kadangi Marijinka yra maždaug 20 km nuo Donecko centro į vakarus šiek tiek. Tik tiek. Tik tai tiek. Tai jie nuo Marijinkos nesugebėjo užimti nuo 2014 metų. Aha. Ir nuo praėjusių metų vasario jie bandė tai daryti, jie nesugebėjo užimti iki šiol. Aišku, kituose frontuose jiems tenai sekėsi geriau. Ir čia daug ką turėjo daryti ir vietiniai tie liolikai Donecko Liaudės Respublikos, bet galiausiai teko ir patiems nu, rusų geresniems daliniams šitą darbą daryti. Ja, labai jiems sekėsi, kaip matom ilgą laiką, bet galiausiai užėmė griuvėsio krūvą. Nu, visiškai griuvėsio krūvą. Kai dažnai sakoma, kad o, iš miesto nieko nebeliko, griuvėsio krūva, tai dažniausiai būna netiesa, nes 40-50% miesto sunaikinta, bet visa kita nepaliesa. Nu, pat šiek kaip kaip tas pats Mariupolis. Yra kai kurie rajonai, kurie taip labai smarkiai apgriauti ir visiškai sunaikinti, bet dalis miesto šiaip jau nu, stovi. Ten yra, aišku, to pakazuchinės atstatymo dalies yra, bet apgriautas miestas nereiškia visiškai nušluotas. Čia taip. Yra visiškai nušluotas nuo žemės paviršiaus miestas, kur yra visiškai griuvėsiai nieko nelieka, daugiau negu Varšuva po antro pasaulinio karo. Aha. Ir jo, 20 kilometrų nuo Donecko, tai jie taip ir atgraužinėja po tokį vat miestelį, slenkas, jeigu taip žiūri žemėlapį, jeigu įsivaizduoja, kur yra Donetskas, tai vat nuo Donecko į vakarus, paskui eina į apačią, atgraužimai eina, jeigu slenkasi dar toliau į vakarus, tai jie jau užeina iš vatos šiaurinės krypties į ukrainiečių kontrpuolimo užnugarį. Nes ten, kur Ukraina šią vasarą pradėjo savo kontrpuolimo prie visų verbovių,
ir panašiai, tai į šiaurę nuo visų tų verbuvių ir yra būtent Marijinka. Ir kai rusai bando tuos miestelius, tą pačią Avdijivką ir visus kitus, nu vėl griuvėsių liekanas, bando užimti, bando iš sparnų eiti kiek įmanoma ir atgraužti. Taip pat atgraužinėja savaime. Jokios strateginės reikšmės kaip ir neturi, bet jeigu jau užeina ukrainiečiams į užnugurį ties jų kontrpuolimo vieta, tai ukrainiečių kontrpuolimas visiškai nebeturi jokios prasmės, nupranda prasme visos tos atkovotos teritorijos, visi tie nuostoliai rusams padaryti, kas daugiau negu prasmės turi negu atkovotos teritorijos, kalbant apie Zaporižės sritį. Ir čionais mes vėlgi matome, kas yra tas vat, optimizmas dėl tų ženklų simbolinių ir kas yra reali nauda. Nes reali nauda šiuo atveju yra Ukrainos valios ir gebėjimų ir galimybių priešintis sunaikinimas, arba bent jau apnaikinimas. Ir ką Putinas sutikė su Žimpingu, šito Kinijos Vinipuchu, labai aiškiai pasakė, ką buvo transliuota čia vat, vakar, jeigu nuklystu, kad Rusija turi galimybių kariauti dar 5 metus. Tarkim, jisai to nesakė, tarkim, tai yra interpretacija paleista kaip gandas ar panašiai, bet mes neturėjome pamiršti, kad Rusija, Čečenijos, mes kai įsivaizduojam Čečenijos karą, mes įsivaizduojam, kad Rusijai nepavyko. Rusijai pavyko antrasis Čečenijos karas, šiaip jau. Antroji Čečenijos kampanija, 99 metais prasidėjusi, jinai truko taip formaliai žiūrint 10 metų, dar plus galima primesti keletą metų sporadiškų pavienių pasipriešinimo kažkokių arba teroro išpolio elementų, bet viskas. Per dešimtmetį Čečenija buvo palaužta. Taip, Čečenija nėra Ukraina. Nei dydžio, nei pasipriešinimo kokybė, nei vakarų parama. Jie, aišku, neprilyksta tam, kas yra Ukraina. Bet pats principas, kad tu gali mesti mėsą 5 metus ar 10 metų ir galiausiai pasieksi savo tikslą, tai Rusija demonstruoja labai akivaizdžiai, kad tai yra tam nusiteikusi. O kaip mes žinome, ir vėlgi apie tai esame daug šnekėję, kad didelis klausimas, ar vakarai gali tiek laiko kalbėdami, kad mums čia ilgą laiką reikės remti Ukrainą ir šitas karas yra ilgas, ar iš tikrųjų jie tam nusteikiant pasiryžę, ir ar Ukraina iš tikrųjų pati turi gebėjimų, noro, valios tęsti tą pasipriešinimą, žinodama, kas yra alternatyva, kad tai yra valstybės praradimas, suvereniteto praradimas, pralaimėjimas, visą tai jie turėtų kaip ir puikiai suvokti, bet... Kalbant apie ukrainiečių tą pasiryžimą valią gintis, mes vėlgi turim nepamiršti, ką vėlgi šiek tiek esame minėję, kad na, totalios mobilizacijos šalyje nėra. Nėra mobilizuoti tie jauni žmonės iki šiol ir šitas klausimas prie jo vis grįžtame. Ir tai tikrai verta kartoti, tai tikrai verta kalbėti viešai atvirai, taip kaip jie arba Ukrainos tie remėjai, nu, mes visi esame Ukrainos remėjai, bet dažniausiai tie, kurie dėl nesėkmių visą laiką kalina tik tai vakarus, tai mėgsta pabrėžti, kad va, Ukrainai vakarai nesuteikia reikiamos paramos reikiamais kiekiais reikiamų laiku. Jie pamiršta paminėti, kad Ukrainoje tie patys oligarchai yra vis dar gyvi ir suka savo varkės. Ir ta pati mobilizacija yra neįvykusi pilna totalinė dėl politinių priežasčių, nes tai yra labai jautrus klausimas. Ir kai tik tai paminė, visur pradeda akis bėgioti ir nenorima apie tai kalbėti. Nu, bet prie to, anksčiau ir vėliau, jeigu toks egzistencinis klausimas yra, gali tekti grįžti ir greičiau tai įvyks. Tuo bent jau sąžiningiau bus prieš sąjungininkus jiem priekaištauti, kad žiūrėkit, jūs nedarote visko, o mes darome viską, jau absoliučiai viską tik tai galime. Nepaisant to, kiek Ukraina yra iš tikrųjų paukojusi, kiek jinai skiria savo biudžeto, kiek yra žmonių perėję per karą, kiek dalyvavo karį, kiek yra nukentėję taip toliau, nėra paveikslas toks rožinis, kaip yra įsivaizduojami. Jeigu Rusija turi nusteikusi kariauti 10 metų arba 5 metus, tai Ukraina lygiai taip pat turi ieškoti tų galimybių, kaip šitą karą va, būtent tiek laiko kariauti, nes tu gali manyti, kad tau pavyks kontrpuolimas ir tu išlaisvinsi savo teritoriją per pusmetį ir kitų metų gale vėlgi galim prisisvaigti visų tų lūkesčių prisikurstyti, kad kitų metų pabaigoje jau Ukraina tikrai laimės ir ten Kryme Zelenskis įmerks kojas į vandenį ir girdi savo leopardą paralelė su Vytautu dedu didžiuoju savo leopardą girdis Sevastopolio uoste kažkur, tai, kaip tai nesąmoningai skambėtų. Bet apskritai tai nesąmoningai skamba, turint omeny karo realybę, kuri yra žiauri ir kad karas tęsiasi ilgai jau ir dar jisai tikėtina tęsiasi dar ilgai. Į tai reikia atkreipti dėmesį ir tada klausimas kyla, kas yra svarbiau,
Tai yra būtent šitų ženklų kabinimas, šitų ženklų optimistinių. Ar tai yra tai, kuo norim tikėti, ar vis dėlto žiūrėjimas blaiviai į akis tam, kas tikėtina labiau yra, va bent jau blogesnio scenarijoje įsivaizdavimas. Man atrodo, kad svarbiau yra antras variantas. Kadangi, na, kaip pavyzdys yra vėlgi iš tų pačių rusų pusės, kai tik tai įvyksta šito Novočerkasko sunaikinimas, iš rusų pusės sakoma, kad žiūrėkite, Odesoje jau sunaikinti, ten sufeikintos, sklatotos, labai prastai sufotoshopintos nuotraukos arba tiesiog įmestos iš senesnių incidentų F-16, kad yra F-16 naikintuvai jau Ukrainai perduoti ir jau pirmieji sunaikinti. Nu, kas yra šiaip pakankamai graudžiai jokinga, nežinau, kvaila iš jų pusės, jau taip jau vargu ar ten kas begali patikėti. Bet šitie gandai vėlgi vakaruose, kur žiniasklaidoje pakurstami, o gal Ukraina iš tikrųjų jau sulaukė pirmųjų F-16, nes va, pažiūrėkime, kai kas rimčiau įvyko už Novočerkasko sunaikinimą, tai trys vėlgi ukrainiečių teigimu, nes rusai patvirtino bent jau kelių arba vieno netekti su 34 fronto bombonešių sunaikinimas, kas yra šiaip savaime daug svarbiau negu to desantinio laivo sunaikinimas, turint omeny, kad su šitais lėktuvais atakos jų nėra tiek daug, jų yra, buvo pagabinta virš 110, gal 120. Jeigu skaičiuojame dabar, ką per pastaruosius metus sugebėjo pagaminti naujus arba modernizuoti, arba netgi pataisyti pažįstus fronte, tai keliasdešimt yra jau sunaikinta. Tai nu, penktadalis grubiai tų lėktuvų yra išvesta iš rikiuotės, tai reiškia, kad niekadangi ne visi iš to 100 pilnai pagamintų arba naujieji arba sutaisytų gali dalyvauti operacijose, nuolat, nes reikia treniruotis, nuolat reikia kažkur tai kitur dalyvauti, pratybose ir panašiai, tai yra pakankamai didelis skaičius ir kiekviena tokia netektis jiems yra skaudi, svarbi, turint omeny, kad tai yra dabar vienas iš pagrindinių darbinių arkliukų,